Nebus skiepo, nebus apsipirkinėjimo. Ar kada nors studijavai Biblijos pranašystės? Taip, kai buvau jaunesnis. Ar pameni žvėries ženklą? Taip. Ar manai, kad tai tikra? Ne, visiškai ne. Žinoma, vakcinavimas tai nėra žvėries ženklas, todėl kad tai nėra ženklas ant rankos ar ant kaktos. Ar kada girdėjai apie tokį dalyką kaip žvėries ženklas? Taip. Ar žinai, kas tai yra? Ne. Privalomas skiepijimas. Tie, kurie atsisako skiepytis, gali būti terminuoti. Tai turės pasekmes. Alternatyva yra ieškoti naujo darbo. Vis daugiau Australijos kompanijų priiminėja, neimsi skiepo, negausi darbo poliusą. San Paulo, Brazilijos valstija įvedinėja privalomą koronaviruso skiepijimą savo 46 milijonams gyventojų. Filipinų prezidentas Rodrigo Duarte grasino įkalinti bet ką, kas tik priešinsis skiepytis nuo COVID-19. Prancūzijoje 250 000 žmonių protestavo prieš suvaržymus nevakcinuotiems. Tai jų kūnas, jų pasirinkimas. COVID-19 suskaldė pasaulį. Vakcinuoti prieš nevakcinuotus. Pakelkite rankas, kiek iš jūsų pasiskiepijo COVID vakcina. Čia matome 4 sveikatos priežiūros darbuotojas iš skirtingų ligoninių Šiaurės Karolinoje. Kodėl ne? Mes nežinome, kokie yra ilgalaikiai šalutiniai poveikiai. Kai sakote, jog tai nėra pilnai ištirta, bet juk yra ištirta. Ne, jeigu pažiūrėtume, kiek paprastai trunka bandymai, kai kas nors yra tyriama, tai paprastai būna nuo 12 iki 14 metų, prieš pradedant naudoti tai ant žmonių. Bet ką, jeigu pasirinkimas būtų atimtas iš žmonių rankų? Ar manai, kad pomirtinis gyvenimas egzistuoja? Kai man buvo 15 ar 16, aš tikrai maniau, kad egzistuoja pomirtinis gyvenimas. Labai bijojau Dievo ir bijojau visų taisyklių, kurių buvau mokomas. Ar gyveni krikščionių šeimoje? Taip, sėkmininkų šeimoje. Ar tavo tėvai atsidavė krikščionis? Taip, labai netgi. Ir jie tave myli? Taip, norėčiau taip manyti. Ar kada nors studijavai Biblijos pranašystės? Taip, kai buvau jaunesnis. Ar pameni žvėries ženklą? Taip. Ar manai, kad tai tikra? Ne, visiškai ne. Ar girdėjai kada nors apie žvėries ženklą? Taip, tai yra labai įdomu. Norėtųsi sužinoti, kaip būtų galima tai paaiškinti. Ar kada studijavai Biblijos pranašystės? Ne. Ar kada nors skaitėjai Bibliją? Ne. Ar žinai, kokia yra visų laikų labiausiai pasaulyje parduodama knyga? Spėju, kad Biblija. Taip, tai Biblija. Teisingai. Tai žmogaus instrukcijų knyga, kuri nusako ne tik praeities istoriją, bet ir tai, kodėl mes gyvename, koks yra gyvenimo tikslas, kas nutinka po to, kai numirštame, kaip gauti amžiną gyvenimą ir taipogi ten yra Biblijos pranašystės. Ar kada girdėjai apie tokį dalyką kaip žvėries ženklas? Taip. Ar žinai, kas tai yra? Ne. Biblija kalba apie ateinantį laiką, kai žmogus negalės nei pirkti, nei parduoti, bet tam tikro ženklo. Ar manai, kad tai galimas dalykas? Žinoma, vakcinavimas tai nėra žvėries ženklas, nes tai nėra ženklas dedamas ant rankos ar ant kaktos. Bet kaip valdžia gali padaryti vakcinas privalomas, kai žmonės nenori vakcinuotis? Ar žmonės gali meluoti, kad galėtų pirkti ir parduoti? Biblija kalba apie laiką, kai niekas negalės nei pirkti, nei parduoti, bet tam tikro ženklo. Ant rankos ar ant kaktos. Ar kada girdėjai apie tai? Taip. Ar manai, kad tai artėja? Nežinau, bet tai kažkas kaip sekimo sistema. Brisbane, Australijoje, tu negali apsipirkti, nebent esi pasiskiepijęs. Tikrai? Taip. Ir tai gazina, kaip ketinama sekti žmonės, kad jie žinotų, kas pasiskiepija. Mes turime technologiją, kurios pagalba galima uždėti ženklą ant rankos ir jį nuskenavus išgauti tam tikrą informaciją apie tam tikrą žmogų. Londono miestas pietinėje Švedijoje, datuojamas nuo viduramžių laikų. Aš esu čia, kad susitikčiau su žmonėmis iš daugelių tūkstančių gyvenančių šalyje, kurie bando save adaptuoti, kurie implantuojasi mikročipus savo po odą. Tai reiškia, kad jiems daugiau niekada nebereikės nešiotis namų rakto, traukinio bileto ar banko kortelės. Ar manai, kad po kelių metų, o gal po dekados, mes visi nešiosime tokius dalykus? Taip, žinoma. Ar manai, kad ta diena kada ateis? Manau, galiausiai ateis. Taip, kai tik valdžia pradeda drausti lankytis tam tikrose vietose, neturint skiepo, tai tampa nelengva įrodyti dėl galimo sertifikatų padirbinėjimo. Tokiu atveju logiška būtų uždėti ženklą žmogui ant rankos, kurį būtų galima nuskenavus gauti informaciją, rodančią, ar žmogus gavo skiepą ir kas jis toks yra. Taigi manai, kad Biblijos pranašystės visiškai nepatikimos. Taip, niekada nestudijavai jų. Studijavau taip. Ar pameni, kai Jėzus sakė, jog žydai atgaus Jeruzalę? Ar pameni tą pranašystę? Ne, neprisimenu. Kas nutiko 67 metais? Žydai atgavo atgal Jeruzalę pirmą kartą po 2000 metų, šitai priartėdami prie kulminacinių amžiaus pabaigos ženklų išsipildymo.
Sakai, kad negali apsispręsti dėl to, ar egzistuoja pomirtinis gyvenimas. Kodėl dėl šito dvejoji? Dalis manęs, kuri dvejoja šio klausimu, tai yra tas išsigandęs vaikas, kuris užaugo viso to bijodamas. Milesai, ar supranti, kad šis klausimas dėl pomirtinio gyvenimo turėtų būti labai rimtai išegzaminuotas, nes tu turi didžiulę problemą. Ar žinai, kokia ji? Ne. Tai mirtis. Gerai. Ji yra garantuota. 10 iš 10 visada miršta. Tai kadangi mirtis yra tavo didžiulė problema, tu turėtum visų rimtumų kelti šį klausimą. Ar egzistuoja pomirtinis gyvenimas ar ne? Ar yra Dievas ar ne? Ar tiki, kad Dievas egzistuoja? Taip. Ar manai, kad Dievas galėtų tau duoti išeiti iš mirties? Ne. Bet jis juk davė. Tu tik nepasivarginai tuom pasidomėti. Ar kada skaitėjai Bibliją? Taip, truputį. Tai tu tiki, kad Dievas egzistuoja? Taip, bet nepasakyčiau, kad tikiu Dievu iš religinių tekstų. Turiu omeny Dievu iš Biblijos? Taip. Ar tu esi geras žmogus? Taip. Kaip tu žinai, kad kažkuris žmogus yra geras? Ar žmogus yra geras, jeigu jis neapvogė banko? Ar tai skaitytųsi geras žmogus? Priklauso. Vienintelis būdas sužinoti, ar žmogus yra geras, reikia žinoti jo ketinimus. Tai yra pirmas įstatymo principas. Kaip tu žinai, kas yra morališkai negera? Spėčiau, kai padarai kažką, kas yra morališkai negera. Jei dėl to, ką padarai, nesijauti gerai, jei tai sukelia tam tikras emocijas. Arba velnės, na, neturėjau to daryti. Kaltės jausmas? Taip. Kaip pavyzdžiui, melavimas ar vogimas? Taip, būtent. Pikžodžiavimas? Taip. Pornografijos žiūrėjimas? Taip, žinoma. Ar esi kurį iš jų padaręs? Taip. Ar kada sakei Dievo vardą be reikalo? Taip. Ar kada naudotum savo mamos vardą kaip keiksmažodį? Ne, tikriausiai, kad ne. Ne, nes tu ją gerbi. Bet tu negerbi Dievo, nes imi jo šventą vardą ir naudoji jį keikimuisi, kas yra vadinama pikžodžiavimu. Ačiū už tavo kantrybę. Dar vienas klausimas. Jėzus pasakė, kad tas, kuris žvelgia į svetimą moterį su geismu, tas jau padarė svetimavimo nuodėmę savo širdyje. Kaip vyras gali tai nugalėti? Ir panašu, kad tai darosi vis labiau neįveikiama kiekvieną dieną. Jis įtraukiamas kaip kandis į liepsną. Taip, taip, negali atsilaikyti. Nežiūrėk į ją, nes bus blogiau. Stenkis elgtis pagarbiai. Ar esi žiūrėjęs pornografiją? Taip. Ar esi kada turėjęs nesantokinių seksualinių santykių? Taip. Taigi aš neteisiu tavęs, Milesai. Tu pats turi apie save nuspręsti. Mat, aš tavęs nepažįstu. Tu man ką tik pasakei, kad tu esi meluojantis, vagiantis, pikžodžiaujantis, ištvirkaujantis, svetimautoje širdyje. Ir tu turi susitikti su Dievu teismo dieną. Jeigu jis tave teistų pagal 10 Dievo įsakymų, tu būsi kaltas ar nekaltas? Labai kaltas. Rojus ar pragaras? Pragaras. Jei žiūrėtume pagal įsakymus, tai taip. Tikriausiai pragaras. Ar tu nemyli savo gyvybės? Myliu. Ir nori ją išlaikyti? Taip. Bet dėl to ir gyveni savo gyvenimą, kad prisimintum. Kad prisimintum ką? Tai, ką padarei. O, mes jau žinome, ką tu padarei. Dėl to tau reikia Dievo malonės. Mirtis yra užmokestis, kurią Dievas tau atmoka už tavo nuodėmes. Tai panašiai, kai teisėjas žvelgia į nusikaltėlį ir sako jam, tu įvykdei žmogžudystę. Tu nužudėjai 3 moteris. O tu sakai, na jos buvo tiesiog eilinės prostitutės, jos nebuvo niekuom ypatingos. O teisėjas sako, tai čia gal tik tu taip manai, bet aš tau parodysiu, koks tu pats esi iš tikrųjų. Tu gausi mirties nuosprendį, toks tavo užmokestis. Milesai, nuodėmė yra toks rimtas dalykas šventam Dievui, kad jis tau skyrė mirties nuosprendį. Siela, kuri nusideda, mirs. Jis tau duoda mirties bausmę. Štai kiek nuodėmė yra rimtas dalykas. Mes esame kalti ir negalime savęs išteisinti. Ir tai atveda mus prie Evangelijos. Ar žinai, kad Dievas padarė dėl kaltų nusidėjėlių, kad mums nereiktų eiti į pragarą? Ne. Jėzus numirė ant kryžiaus. Jis prisėmė bausmę už viso pasaulio nuodėmes. Daugelis žmonių tai žino, bet jie nežino štai ko. 10 Dievo įsakymų yra moralinis įstatymas. Tu ir aš sulaužėme įstatymą. Jėzus sumokėjo baudą. Jo paskutiniai žodžiai ant kryžiaus buvo. Tai atlikta. Kitai žodžiai tariant, skola buvo sumokėta. Pedro, jeigu tu esi teisme ir kažkas sumoka už tave baudą, teisėjas gali tave paleisti. Jis gali pasakyti, štai visa kupeta greičio viršijimo baudų, bet kažkas už jas sumokėjo, tad tu esi laisvas. Jis gali mus paleisti ir leisti gyventi amžinai, vien dėl to, kad Jėzus kentėjo ir mirė mūsų vietoje. Prisikėlė 3 dieną ir įveikė mirtį. Ar tau pažįstama Jono 3:16? Ne, negaliu prisiminti. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinai gyvenimą. Štai ką Dievas siūlo tau Evangelijoje.
per Mesijo mirtį ir prisikėlimą. Stevenai, ką tau reikia padaryti, kad gautum amžiną gyvenimą? Tai atgailauti už savo nuodėmes, nes tu negali sakyti, kad esi krikščionis, bet apsisukęs meluoji, vagi, piktžodžiauji ir svetimauji. Turi nuolat nusigręžti nuo nuodėmės ir pasitikėti Jėzumi, taip kaip pasitiki parašiutu. Ar supranti, ką bandau pasakyti? Taip, taip. Štai apibendrinimas. Jeigu būtum šiandien miręs, tu būtum prakeiktas ir atsidurtum pragare. Bet yra du dalykai, kuriuos tu turi padaryti. Turi atgailauti už savo nuodėmes ir jas paleisti ir pasitikėti Jėzumi. Kada ketini tai padaryti? Kaip tik įmanoma greičiau. Aš nežinau, ar jauti rimtumą mano tone. Ar jauti? Milesai, taip yra todėl, kad myliu tave ir tu man rūpi. Aš tave ką tik sutikau, bet vien mintis apie tai, kad patektum į pragarą, užgniaužiam kvapą. Taigi aš noriu, kad pagalvotum apie tai, ką mes šiandien kalbėjome. Žinoma. Na, ne taip, kad maždaug žinoma ir reik šalin, bet taip, tai yra labai svarbu. Ar žinai, kodėl klausėjaisi šiandieną? Nes tavo tėvai myli tave ir meldžiasi už tave, tikėdamiesi, kad vieną dieną kažkas pasirodys ir pasidalins evangeliją su tavimi, atgailausi ir pasitikėsi Jėzumi. Ar galiu tau duoti leidimą pavadinimu Biblijos keturios evangelijos? Žinoma. Tikrai? Ar ketini perskaityti? Galbūt. Gerai, tai man tinka. Tai, Milesai, ačiū dar kartelį, kad sustojai. Ar pagalvosi apie tai, ką šiandien kalbėjom? Taip. Ar apmastysi su rimtu požiūriu į tai? Taip. Ar turi Bibliją namuose? Turiu. Gerai. Ar galėčiau vis dėlto tau duoti mūsų leidimą pavadinimo Biblijos keturios evangelijos? Taip. Leisk man atnešti. Aš žinau, kad šiuo metu tavo mintise vyksta kova. Taip. Jeigu nori tapti krikščioniu, tai reiškia daugiau jokios pornografijos žiūrėjimo, jokio svetimavimo, jokio melavimo ar vagimo. Turim paleisti visus tuos dalykus, kuriuos mėgstame daryti, bet žinome, kad jie yra negerai. Tu turi tą pasirinkimą šiandieną. Tęs gyvenimą nuodėmėje ir atsidursi pragare. Arba sakyk, Dieve, pakeisk mano širdį, kad pamilčiau teisumą ir pasitikėk Jėzumi šiandieną. Ar žinai, kas nutinka musei, kai ji prieina prie musės spastų gaudyklės? Ji uždaro musę ir šitaip yra su nuodėme. Ji laikys tave nelaisvėje ir nuves pragaran. Todėl tau reikia prašyti Dievo. Sukurk manyje švarią širdį, kad pamilčiau tai, kas yra teisu. Ir tai yra išgelbėjimo stebuklas. Kai tu atgimsi iš naujo, Dievas tau duoda naują širdį su naujais norais, kad norėtum įtikti Dievui. Tai tavo asmeninis stebuklas. Ir tu pereini iš mirties į gyvenimą. Ar suprantamai paaiškinau? Taip. Tai kada ketini susitaikyti su Dievu? Kaip tu manai? Kada? Aš manau, kad greitai. Nes tai buvo mano mintise jau kurį laiką. Man reikia kažką daryti, nes švaistau savo laiką. Ar galiu pasimelsti už tave ir duoti tau mažą knygutę? Taip. Gerai. Leisk man pasimelsti su tavimi. Dieve, aš dėkoju už Steveną. Dėkoju už šį susitikimą. Ačiū už jo atvertą širdį evangelijai. Tegu jis supranta nuodėmės rimtumą, kad jo gyvybė šiuo metu yra pavojuje. Kad suprastų, ką Jėzus padarė ant kryžiaus. Kad atgailautų ir pasitikėtų Jėzumi. Ir kad pereitų iš mirties į gyvenimą. Jėzus Kristus vardu meldžiame. Amen. Leisk man duoti tau mažą knygutę, Biblijos keturios evangelijos. Ar perskaitysi ją? Taip, gerai. Semai, tu čionai visiškai atsipalaidavęs. Štai, prašom.